ir iškilmingas momentas. Ir tai yra istorinis momentas Lietuvoje. Nes šiandien yra mano geras draugas, bičiulis, kuris 4,5 metų gyvena Havajuose. Ir šiandien vienintelis jo performances čia, kartu šioje scenoje. Pasaulis gražus, tai Hokšyla, ar ne? Diena į jas Sintetinės grožybės Elektas stiprus Soliarinos mergaitė Ten bus įdinamas nesvarbu Kas kojos nedengis į jo O šiais laikais tai gali Daryti telefo Jo žino kaip būtą Pridyti la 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 Ir nebėgs nukėtų Kurie groja Visi kartu Pasaulės gražas Pamatyti mes Išprantėję Ir jų pasakti klinai Jas aplanko kaitinai Kai jau prisvilo klinai Iš mano kompatiko O sūlo kaščianai Dažnai jas apilioja Stojitų neki seniai Kovotos krūtinės Ir vidės pūtai Tai pavardės atvarė Jie juda neblogai Kaip pergai turiu Per auksinį nopėją Visi mane supranta Mano idėja Pasaulės gražus Ne, dabar negrosiu.